Koks tavo buvo pirmas mailas? Labai jokingai su mano pirmu mailu buvo, aš bandžiau registruoti, kai atsirado mailai, Delfi iš pradžių jos ten platino kažkaip, ar ne? Aha, buvo xxxlt. Ne, aš įrašiau vytaras@delfi.lt ir man nedavė to mailo, nes parašė, kad tai yra komercinis mailas, kurį reikia išsipirkti. Okay. Turbūt ta firma supainioja vėl. O po to aš įsivedžiau jau kitą vardu į žinomesnį, nenoriu išsiduoti. O po to, kai kitą mailą atsidarinėjau, tai pridėjau prie Vytaras, tai 6-8 man taip irgi. 6-8, ne? Jau čia kaip 11. Nes buvo, tas bairis, kur gal nori pavaryti šiam 8, o ką čia nežinau, reiškia? 6-9 žinau. O nežinai, ką reiškia šiam 8? Ne. Tipo, kai tu man pačilpė, aš vienas koloj lieku. Nežinau, šitą... Na, na!